aplinkos apsauga tampa vis stipresniu ir stipresniu faktorium vartotojų renkantis prekę, ar ne? Tame pačiame kontekste ir įmoniai vis didesni reikalavimai keliami ir iš aplinkos sauginės pusės. Jie ne tik išgirsta naujausias teorinės žinias, bet taip pat aktyviai dalyvauja, vykdydami savo individualius ir grupinius darbus, bendradarbiauja kartu su Lietuvos įmonėmis ir remiasi jų tikrais pavyzdžiais, jų tikrais gamybos procesais. Na, paprastai kalbant, iš tikrųjų specialistų trūksta būtent šitoj plotmėje, ta prasme, žmonių, kurie suvoktų, kaip reikėtų vystyti produktą iš aplinkos sauginės pusės dar ir visą tą procesą matant, ta prasme, tai tikrai šitokių žmonių trūksta. Didėja paklausa studentų, gebančių derinti tiek ekonominius, tiek aplinkos sauginius įmonių iššūkius.